sveiki atvykę į Uteną. Čia tėtotėt kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Ir Karolis Diškevičius sveikinusi su jumis visais tiesiogiai iš šios dvikovos. Pastarąsias trejas rungtynės. Ignas Vaitkus tritaškius meta daugiau nei 60% tikslumu. Čia gražus blokas. Ir Ovidijus Galdikas. Sirutavičius pagaliau pasirodė aikštelėje. Iš karto į darbą. Kelmelis. 12 tūkstančių bilietų į rungtynes Žalgirio arenoje. Tai čia Ovidijus Galdikas blokuoja metimą. Gytis Sirutavičius sulytoje aikštelės pusėje. Vytautas Šulskio taškai. Didina Juventus pranašumą iki 12 taškų. Tiesa ir gynyboje, ir puolime. Ir blokuojant, ir vagiant kamuolius. Baka, 5 pakabinti virš kalėdinės eglutės. Beje, Juventus gretose jau galėtų rungtyniauti. Čia Pukaitis, jis yra pasiruošęs. Diksas, Sirutavičius, Diksas, Sirutavičiui. Ir Galdikas dalyvauja visur. Sinica stato užtvarą, Lavas, vėl vienas prieš vieną, kol kas tai Paulius Juodis leidžia rungtyniauti amerikiečiui, sunkus jo metimas. Prostranas šiandieną yra Juodžio galvos skausmas, o Petruponis perskaito šį sumanimą, Džermeinas Lavas, skuba į priekį, Šulskis liko ten, Sinica. Vėl pataiko vieną baudos metimą iš dviejų, prieš tai lygiai taip pat pasižymėjo. Rizikingas toks atsidavimas, žanga ir baigė Džermeinas Lavas, dabar tą bando padaryti Petrilevičius, čia ir Kumelis, ir vėl sidėtų anksčiau, Kumelis pabandė atkovoti kamuolį, čia va, Vytas Šulskis. Vėl Vasilijus į Galdiką, vėl Galdikas iš viršaus. Vėl pameta kamuolį virš krepšio Šulskis. Oho, ką šiandieną išdarinėjo Galdikas, bum, kitoje aikštelės pusėje. Taškų ir laiko derinys Nevėžiui, geras Juventusui ir tai yra jau šių rungtynių atomas. Krepšinio lygos lyderė šiuo metu ir tokia lyderė liks, Galdikas, bum, tada bum, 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 iš viršaus. Praktiškai Ovidijaus Galdiko realybė šaučiasi rungtynėse, o čia trys taškai. Vienženklis skirtumas visai neblogai atspindi šių rungtynių realią situaciją.